Labas rytas, trenerė Ebi. O kur Nastė ir Meri? Nastė ir Meri paliko raštelį, paskaitykime. Trenerė Ebi, nusprendėm šiandien pasivaikščioti. Šaunu. Oho, tai jei jūs merginos norite būti šokėjos, atsikelkite, ruoškitės į mokyklą ir jos nebebus šokėjos. Beje, jūsų komanda yra naujas papildymas. Sveikos merginos, ar priimsit mane į komandą? Šaunu. Mūsų komanda yra naujas papildymas. Mes tave priimsime. Gerai, vaikai, visi pasiruošę eiti į mokyklą. Taip. Gerai, nevykeliai. Mūsų žiaurieji krepšininkai. Kame problema? Nubaik. Varlės merginos. Varlės šaunios, varlių era prasideda. Futbolininkės ir futbolininkai. Vienas futbolininkas, pats šauniausias. Ima ir neketini manęs palikti mokykloje. Pamatysime. Ką? Ir miela mūsų pora, pizza ir aisas. Kurie mus visada skaniai vaišina. Gerai, draugai, tai mūsų naujas mokyklinis autobusiukas. Oho. Gerai, draugai, sėskime savo vietas. Mes turime būti kitoje autobuso pusėje. Blondi, nusiramink, eikime užimti geriausias vietas. Gerai, merginas, ko mes laukime? Lipkime į autobusą. Mokytojau Maikai, dar ne visi atvyko. Ateina dar daugiau mokinių. Sulaukime naujų mokinių? Kaip greitai? Apie ką jūs kalbate, merginos? Apie juos.